Rasiukas labai gerai pamatė Narbekovą. Narbekovas smūgis į vartus, į Baranausko smūgis. Na, viskas, man atrodo, patys matėt. Tikriausiai režisierius Vladas Bokuševičius ir mūsų režisieriaus asistentas Antanas Petraitis tokį įvartį parodys dar kartą. Fantastika, tik kaip programėlėje specialiai išleistoje šioms rungtynėms rašoma braziliškas įvartis. Pažiūrėkit, viską gražiai padarė Narbekovas. Puikiai smūgiavo kamuolį atgal. Na ir Baranausko, aišku, įvartis krintant per save reto grožio.